pasveikinti su laukia šventų Velykų, mėlyje krepšinio žiūrovai, su jumis sveikinamės kartu su Dojus Agro iš Kalnapilio arenos. Redmondo Sablerio 2-2 krašte su Laurinu Biručiu, trumpa nusileidimo situacija. Birutis Dovydui Giedraičiui ir Dovydas Giedraitis pelno pirmuosius. Išvengia Sirvydis. Geras perdamas su Relikui, Relikas dukart pašokdina Lauryną Birutį ir tuomet pelno dukart bloką nuo lanko Deividas Sirvydis. Vėliau prometa ir Nikola Popovičius, bet panevežiečiai. Kaunas iki galo ir dėjimas iš viršaus. Tato Dionte Baldvinas. 0-17 tritaškių po šio metimo. O Relikas dirko nuo viskiškose, kuris atstovauja Pakruojo klubui. Geras eiso perdavimas Brady Manikui ir dėjimas iš viršaus. Rungtynių kelinukui labai atkarpų rungtynės kol kas. Pražanga ir du taškai, Kevarijus Azeisas. Lukas Lekavičius Valinska, kuriam tenka antrojo žaidėjo vaidmuo, labai prastas Valinsko perdavimas. Evansas vagia kamuolį ir deda kamuolį iš viršaus. Vildūnas Aurelikui. Iš toli Gediminas Orelikas pataiko pirmąjį Lietkabelio tritaškį. Matė Ulanovo užtvaros. Dabar Ulanovas prieš Sirvydį gali žaisti nugarą į krepšį. Labai netažnai tenka išvysti 91 ir 92 numerių dvikovą, kurią jau susitaikęs su pralaimėjimu nuo tos akimirkos, kaip prilietė kamulį. Kynanas Evansas, bet čia Dionte Baldvinas. Žalgiris vėl turi šansą atitrūkti dviženklių skirtumų ir Kynanas Evansas tokius metimus gali. Atsiprašau, panevežiečiai. 5 sekundės, Baldvinas veržiasi, suranda visiškai laisvą Deividas ir Vydišės staidint. Sirenai pelno 3 taškus ir matynėse su Monaku. Deividas Sirvydis, 11 pataikytų būdų šiandien, čia jau geras perdavimas Gabrieliui Maldūnui. Geras Maldūno perdavimas Lipkevičiui, šis išvengia Laurino Biručio. Visas prieš du su Biručiu, šį kartą jau ten leidžiasi padėti Sirvydis ir dėl to nespėja prie Samnerio, kuris yra aikštės kampe. Na, du žaidėjai buvo prie jo, jisai vėl tikrai bandė atlikti jau labai sudėtingą perdavimą. Ir žalgiriečio atsakymas toks, kokį matėme šiandien. Kevolys panašu jog išmuštas be pražangos. Na ir vėl polimas 4-2, Lekavičius nusimeta kamuolį Manikui, koks leizo dėjimas. Pateikinti, duoti jai šansą savo dėmesiu. Čia Valinskas Lipkevičiui, Lipkevičius, Vytenis Lipkevičius. Ne visi žinom, ką mes turim daryti aikštėje, arba nerandam būdų tiesiog jaustis patogiai. Čia Valinskas jaučiasi patogiai, perimtas kamuolys, tu taškai greitai. Pagyvensim, pamatysim, čia Ulanovas atakuoja Lipkevičių. Giedraitis, šokdina Valinską, Giedraitis, prometu iš toli Laurynas Birutis. Jei prieš tai Evanso perdavimas Biručiui, Birutis Giedraičiui, dar kartą Dovis Giedraitis, dar kartą taikliai. Labai gerus šansus būti pratesta ir toliau. Panevežiečiai mano kilt į lemiamą rungtynių šturmą. Sirvydžio perdavimas Popovičius. Čia labai karštos jo emocijos po šio nepavykusios situacijos. Gynyboje pučia Giedraičio metimo Popovičius ir sak, puikiai siunčia kamuolį į toli. Deividas Sirvydis iš viršaus. Tad Kauno Žalgiris švenčia dar vieną pergalę. Šiame sezone prieš Panevėžio 7-bet Lietkabelį ketvirtas jų susitikimas, įskaitant Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalą.